Lietinga šeštadienį Alytaus rajone Balkūnuose, dailininko Antano Žmuidzinavičiaus sodyboje muziejuje, po kelių metų pertraukos vėl atvertos klojimo teatro durys. Čia surinktas jau 21-asis teatrų festivalis Kaimo Liktarna. Mano rankose nuostabus dailės darbas, keramikos dirbinys Kaimo Liktarna 2021 metai, kuris simbolizuoja šiandienos mūsų renginį, vykstantį Antano Žmuidzinavičiaus tėviškėje. Tai yra teatrų, mėgėjų teatrų festivalis. Šitam statiny, šitam klojime, kuriame mes dabar esame, nors ir vėsu, bet vidinės šilumos, vidinio džiaugsmo yra tikrai labai daug, nes žmonės pasiilgia meno, pasiilgia kultūros, paprasto, kasdieniško meno, kuris atveria žmonių širdis, leidžia jiems juoktis, leidžia jiems džiaugtis. Ir labai džiugu, kad mūsų šitas renginys sutapo su paveldo dienomis ir kad tai yra žymė, kad mūsų rajone iš tiesų vertinama yra praeitis. Antanas Žmuidzinavičius palikęs ryškų pėdsaką visoje Lietuvoje ir ypatingai Alytaus rajone. Alytaus rajono savivaldybės įsteigtai teatrologo Vytauto Maknio vardo premijai laimėti, spektaklius pristatė 4 teatrai iš Alytaus, Marijampolės, Panevėžio ir Varėnos rajonų. Pašnekovė pasidžiaugė rajonų teatrų rodomais nuotaikingais spektakliais, bei jų išreiškiama vertė Alytaus krašto kultūrai. Jau plojame Alytaus rajono Santaikos kaimo spektakliui. Dar plosime, dar dviem spektakliam, ką tik žiūrėjome iš Marijampolės atvykusio Žalio sodo spektaklį, kuris žmonėms labai kėlė nuotaiką. Džiaugiamės, kad mūsų kaimynai ir net tolimi kaimynai iš Panevėžio atvykstantys žmonės supranta šito statinio vertę, supranta Europos paveldo dienų vertę, supranta meno vertę ir svarbą žmogui. Tai aš manau, kad šiandieną paliks ryškų pėdsaką Alytaus rajono savivaldybės kultūrinėme gyvenime ir visų čia esančių žmonių širdyse. Esame iš Alytaus rajono Santaikos, su Santaikos kaimo teatru. Pristatėme Jadvygos Vailionienės ir Aldonos Surdokienės spektaklį Klaida. Kaimo Liktarnoje dalyvaujame berods vakar, paskaičiavau, taip vakare, tai su 8 spektakliu. Nuo 94 metų mūsų kaimo teatras susikūręs ir tikrai rodėm čia daug spektaklių. Žiūrovui tiesiog norima pasakyti apie tėvo klaidą, kuris vertė dukrą daryti tai, ko nereikėjo daryti. Viena iš festivalio organizatorių Laimutė Zavistauskinė atskleidė, jog po pavadinimu Kaimo Liktarna slypi užkoduota gili mintis. Po Kaimo Liktarne paslėptas toks lietuviškas žodis šviesa. Kaimui irgi reikalinga šviesa. Ir šitie pirmieji spektakliai, kurie buvo parodyti senokai kaip vežimų teatro spektakliai, tai buvo šviesos židinys. Šitas statinys tai buvo tokia šviesa visam Alytaus rajonui, Balkūnams ir visiem aplinkiniam bažnytkaimėm. Suvenyrai simbolizuoja šviesą, šilumą, jaukumą. Esu dėkinga Alytaus rajono savivaldybei, kultūros centro direktoriai Eglei Sireičkinei už suteiktą man pasitikėjimą gaminant šitos suvenyrus ir tikrai įdėjau daug meilės, daug šilumos, daug emocijų į šitą darbą. Buvo daug streso, nes nebuvo tiek daug laiko, kad galėčiau juos pagaminti. Ir tiesiog noriu, kad kurie atiteks šitiem dalyviam, kad jie džiaugtųsi, jie jaustų tai, ką aš įdėjau tą šilumą. Tegu šildo jų širdis, žvakės liepsna, čia yra tiesiog suvenyrai, ne taip, kad simbolis. Tiesiog yra su paskirtim, čia įsideda žvakelė ir užsidėki šviesą, šilumą. Žodžiu, tegu būna meilė visų širdyse. Alytaus rajono vicemerė Dalia Kitavičinė pasidžiaugė atgimusių teatrų festivalių Kaimo Liktarna. Dušė džiaugiasi, kad po keleto metų pavyko labai dideliais norais ir prisidedant kultūros tarybai pavyko atgaivinti būtent Kaimo Liktarną. Keletą metų buvo pauzė, bet šiemet su naujom pajėgom, su dideliu džiugesiu vėl šita ir sodyba muziejų Žmuidzinavičiaus jie atgyjo. Ir šiandien mes startuojam dėl be abejo covidinio laikotarpio, dėl pandemijos, startuojam, galima pasakyti, kukliai, su 4 spektakliais, bet tikrai pradžiai atgimimui to pakaks. Taip pat vicemerė pridūrė, jog Alytaus rajone prasidėjo visą savaitę truksiančios kultūros paveldo dienos.
Šiandien Alytaus rajone startuoja ir kultūros paveldo dienos. Tai yra nuo šiandien su kaimo kolektarna visą savaitę Alytaus rajone bus įvairių renginių. Pradedam atgijusiame Žmuidzinavičiaus muziejuje, baigsim kitą penktadienį būtent jau mūsų atgimusiuose Kurnėnuose, kur lauks visą dieną edukacijų, pamokų dieną. Visus keturis spektaklius žiūrėjęs Alytaus rajono mero pavaduotoja teigė, jog blogas oras nuotaikos nesugadino. Nuoširdžiai džiaugiamės, juokėmės, kvatojomės. Neatsitiktinai iš tikrųjų, kad nuotaiką žmonėm prasklaidyti, kad pakelti ūpą, parinkom ir pakvietėm kūrėjus, kolektyvus, kurie atsivežė komedijas. Taigi, nors vėsu, negalim sakyti, kad oras mums labai dėkingas, bet geras ūpas, gera nuotaika, geri spektakliai, man atrodo visiems labai puiki nuotaika. Rengti teatrų konkursus balkūnuose nuspręsta dėl čia gimusio teatrologo Vytauto Maknio. Jis vienas pirmųjų teatrologų, išgarsinęs pasaulyje Lietuvos teatrą ir jo menininkus įvairiose pasaulio enciklopedijose. Balkūnų kaime esantis dailininko Antano Žmuidzinavičiaus tėviškės sodybos kompleksas įtrauktas į valstybės saugomų vertybių registrą. Muziejaus sodyboje veikė pradžios mokykla, buvo statomi spektakliai, veikė vežimų teatras. Vėliau buvo pradėta rengti mėgėjiškų teatrų šventė konkursas. Marius Šagunevičius, Dzūkijos televizija.